Keiskį. Gerai. Kepurėlę reikėjo užsidėti kokią. Ai, neturiu. Nusigyvenau, neturiu. Ar buvo ta meilė iš pirmo žvilgsnio? Nu, tai kaip ten buvo. Kaip čia pasakyti? Iš antro žvilgsnio. Iš antro žvilgsnio. O tai kaip jūs susipažinat? Nes aš žinau, kad jūs irgi agronomė, tai gal jūs per gėlės ir susipažinat? Nu, tai kaip ten buvo. Faktiškai tai buvo santuoka iš įskaičiavimo. Jis turėjo tokį šiltnamiuką. Mažytą. Kero būtų gera veislė, bet garbiniuotis tėvai. Gal charakteriai sutapo? Bambėt, reikia pabambėt. Čia seniausia. Festiva Maxima. Festival Maxima? Festiva Maxima. Jie jau dabar yra netoli 180 metų, tai veislė. Nu, kiek? Palauk, nuo 81 metais kad jau dirbs. 2001, 2011. Nu, 400 su biškiu. Kaip gali piktis, jeigu reikia, pavyzdžiui, gėlę skinti? Nu, tai... Pauliau, tu iš čia daugiau nuskink. Nu, nes tu čia labai mažai nuskynėjai. Tu nedaug priskynėjai. Iš čia nuskink, čia ties... Tenais eisim. Ką? Tenais dar eisim. Ai, tenais, nu tai gerai. Nu, kol kas pavadintų bijūnų nėra. Bet jaučiu pareigą pavadinti savo tėvo vardu. Dar kol kas nėra. Koksai tai bus bijūnas? Ar įsivaizduojat, kokia spalva turėtų būti? Nu, blogo aišku neišrinksiu. Ne, per 2 kartus neiškit, neišbirės. Kur aš čia darysiu atidaryti?